Spalio 23 dienos pirmadienio laidoje uždarosios akcinės bendrovės Kongalis vadovai džiaugiasi, kad kėdainiečiai dažniausiai šiukšlės jau rūšiuoja. Įkurta Lietuvos pensininkų sąjungos bočiai Kėdainių bendryje. Konferencijoje skirtoje palaimintojo Teofiliaus Matulionio metams paminėti, moksleiviai kalbėjosi apie tikėjimą, meilę ir viltį. Krepšinio klubo Nevėžis treneriai papasakojo, kaip sekasi komandai Europos taurės turnyre. Atliekų tvarkymo paslaugas teikianti bendrovė VSA Vilnius, atlikus skaidrų verslą vienijančios iniciatyvos Baltoji banga skaidrumo analizė, yra tarp atviriausių ir skaidriausių Lietuvoje. Įmonė dirba ir Kėdainiuose, jį įsigijo bendrovės Kongalis ir rūpinasi atliekų tvarkymu mūsų rajone. Metai Kėdainiuose tikrai praėjo greitai, kadangi naujas miestas, veikla panašiai, bet vis tiek su naujais iššūkiais, su nauju miestu, tai tikrai prabėgo, neslėpsiu, itin greitai. Iššūkių turėjom ir pakankamai didelių, manau, kad su jais susitvarkėm, tikiuosi ir gyventojai mato šiokį tokį pagerėjimą naujovės, tai ne pabaiga, dar tikrai norim daugiau tų naujovių atvežti, norim atsviežinti transporto dėl ko. Ir dabar jau derimės ir ko gero iki meto galo spėsim atšviežinti transportą, tai yra mašinos, kurios aptarnauja Kėdainių miestą, veža šiukšlės. Plius investavom nemažai konteinerius, tai vėlgi matosi mieste. Nauji konteineriai, metaliniai praktiškai jau kaip išvažiavo iš miesto, liko tik šiuolaikiški plastikiniai konteineriai. Su kokiais iššūkiais susidūrėt? Dalis darbuotojų gal dėl tų pokyčių, gal dėl kažko paliko mūsų įmonę, dalis atėjo naujų darbuotojų, tai nepasakysiu, kad tai buvo didelis iššūkis, bet darbo buvo susirasti tą naujesnį kolektyvą ar ne, atšviežinti jį. Džiugu, kad ir seni darbuotojai tikrai prisitaikė prie mūsų, gal kitokių valdymo metodų ar ne, kitokių vadybos metodų, bet dirbam sėkmingai. Kėdainiečiai tvarkosi tvarkingai, rūšiuoja atliekas. Tai turiu patirties ir kitose regionuose dirbant, tai Kėdainiai tikrai atliekas meta nei į pakelės, nei miškuose, konteineriai užpildyti, tai jau gerai, kad atliekos keliauja konteinerius. Dėl rūšiavimo dar yra kur patobulėti, neslėpsiu, bet vėl ir su savivaldybe diskutavom, kad tikrai matom ir konteinerių užpildytumas daug didesnis, lyginant su praeitais metais, ir ta kokybė nenuvilia, nebėra tiek tokių tų gal piktybinių atvejų būdavo, kad iš padangų ar žalių atliekų pakavodavo, dabar šito šiek tiek jau susidurėm su mažiau. Taip, pasitaiko vienareikšmiškai, bet situacija tikrai gerėja. Pliusų padango matom ir su tuo didžiu atliekų surinkimu, kas buvo rudenį, kad situacija kardinaliai pasikeitė lyginant su pavasariu. Bendrovės Kongalis direktorius Laurynas Kazlauskas pastebė, kad rudenį žmonės turi daugiau sukaupę žaliųjų atliekų, kurių nenori kompostuoti ar išvežti. Padaugėjo lapų ne tie, kadangi tas šalna ne tie, ar ne tie lapai pamažu krenta, tai tokios nekiekio nėra, bet susidūrėm su ta problema, kad padaugėjo būtent daržovių vais ar ne, visi auginam, dirbam, bet visko nesuvalgom. Tai tos atliekos keliauja į konteinerį, kas neturėtų būti daroma ir labai įsunkina atliekas, plus jos gali būti sukompostuojamos, nešalinamos savartinė ar kitur. Gerai, kad Kėdainiai turi savo rūšiavimo gamyklą, kur tokios atliekos niekad nukelios savartinę, bet jas dar žmonės perrūšios. Ir tokios atliekos jau susikompostuos. Pasak Laurino Kazlausko, ateityje dabartinių kiemuose stovinčių konteinerių turėtų nelikti. Pusiau požeminiai konteineriai ir požeminiai vienareikšmiškai ateis į Kėdainius, tai gal poros metų, tai jau tas projektas kaip prasidėjo, bet poros metų perspektyvoje tikrai visos viešos aikštelės, kurios yra mieste ir kitose didžiosiuose miesteliuose, bus pakeistos į pusiau požeminių konteinerių sistemą. Tikrai tas bus ir ateis. Prie šiukšlių surinkimo vietų yra įrengtos vaizdo stebėjimo kameros. Tai dar vienas iš būdų drausminti gyventojus, norinčius statybinės atliekas, stambiagabarites ar net pavojingas mesti prie konteinerių. Apie 10 vienetų tų kamerų, kurios keičia savo dislokavimo vietą, taip. Jos yra. Ar pasiteisina? Manom, kad pasiteisina, taip girdėjusim gandų, kad ne, čia pakabino, tai čia vis tiek nieks nieko nedaro, tikrai žinau, kad yra ir nubaustų, yra ir pagautų, ir tos vietos, kur tos kameros kabo, tikrai tampa švaresnė. Gaila, kad per tokiu būdu galima tą žmogus ar nesuprotinti, ar jį paauklėti, nes bet kuriuo atveju žinom, kad čia kamera yra, kitur nėra, tai kad gaila, kad tos atliekos, ko gero nukeliauja, matom į kitas aikšteles. Tai iš dalies ir pasiteisino, ir nepasiteisino. Skongalis rūpinsis ir Alytaus Dainavos mikrorajono švara ir tvarka.
Taip, čia irgi viena iš mūsų naujovė, kad mes kėdainiečiai ar ne, ir su savo patirtim, kadangi valėm ilgai Kėdainių miestą, išvažiavom valyti Alytaus miestą. Tai buvo skeptas konkursas Alytaus miesto valymo ir Skaubas Kongalis laimėjo vieną miesto dalies zoną, ar kaip vadinti, vieną mikrorajoną valyti. Tai nuo rugsėjo galą mes jau ne tik Kėdainiečių įmonė, bet dirbanti ir ne tik Kėdainių rajone. Tai iššūkis netoks didelis, Kėdainiuose patirtis buvo tikrai sukaupta milžiniška, didelis miestas pakankamai, tai tas Alytaus rajonas tikrai mažesnis, tai jį valyti ne taip sudėtinga, o patirties daug, tai manau, kad puikiai susitvarkysim ir džiuginsim ir Alytaus miestelėnus. Jau įkurta Lietuvos pensininkų sąjungos bočiai Kėdainių bendryje, vienijanti daugiau kaip 30 norinčių bendrauti kurti narių. Rajono visuomenėje galim drąsiai pristatyti, kad įsikūrė Lietuvos pensininkų sąjungos bočiai Kėdainių bendryje. Iš kaimų yra iš viso rajono. Ir taip ateityje mes irgi, kadangi čia yra Kėdainių rajono bendryje, ir iš rajonų, iš miestelių, va, tokių, nu, iš kaimų gali būti, bet tik tai pagal įstatuose numatyta, įstaifinis, kad tai yra čia pensinio amžiaus, nu, arba su neįgalumu, kurie būna, va, tokio amžiaus. Ką veiksi, draugė, susibūrė? Oi, mūsų numatyti ateičiai, mes jau šiek tiek, kai matot, girdit, vat jau ansamblis Papartis gyvoja, ir jis jau gyvoja jau kelinti metai, bet dabar jis prie Papartčių bus, bet mes dabar dar sukūrėm gėdojimo grupę, lietuvių, paskui tautinių, tokių senovinių tautinių šokių grupę, folkloro dainų senovinių grupę. Taip, kad mūsų užmojai platus. Lankysim visas, su visus, palaikysim ryšius glaudžius su visais Lietuvos rajonų bočiais. Jau glaudžiai mes bendradarbiaujam su Jonaviškiais, nuo ko ir prasidėjo mūsų tas vat, įkūrimas čia nu, pas Jonaviškius teko būti. Va. Nu ir šiaip mes labai džiaugiamės, kad čia mes patekom vat, į Vilainių kultūros namus čia su direktorė. Gražiai sutarim, kad mus priglaudžia ir repetuoti ir koncertuoti. Taip. Kėdainiškai senjorai renkasi į bendrus susirinkimus, aptarė veiklas, o vėliau skuba į repeticijas, kas šokti, kas dainuoti. Savaitgaliais koncertai. Tikimasi, kad pavyks išvykti ir į ekskursijas. Pamatėm Jonavoj, svečiavomės ten pas bočius, mums tikrai labai patiko. Ir važiuodami atgal namo, tiesiog visi aptarėm, gal ir mums reikia. Taip svajojom do birželio mėnesio. Pradėjom rugpjūčio mėnesį kurti. Nu, labai sunkius kelius praėjom viską, bet šiaip ne taip įveikėm. Kol kas tikrai mūsų labai aktyvus toks kolektyvas. Tikrai visi duoda ir patarimų ir taip sutariam labai gražiai visi. Valdyba susirenka, aptariam, ką reikia daryti, pasiskambinam su kitais žmonėm. Dar mūsų nelabai daug, tai 33 kažkur 32 žmonės. Bet kol kas tikrai labai gerai viskas. Tai dar numatyti yra daug darbų ir ekskursijos, numatom ir tokius įkurti tokias darbelių, tokias parodėlės, suburti moteris šitą į būrelius, vienas moka mėgsti, kitos moka siūti, trečias moka kepti, žodžiu, o tokiais dalykais. Turim tikrai labai daug svajonių, labai daug minčių tokių. Stengsimės įgyvendinti, jeigu pasiseks. Tai didžiausia svajonė, tai irgi užmėgsti ryšius su kitom organizacijom, su kitų rajonų bočiais, kad mes ne vien tik tai čia savo, reiškia, uždarame rate veiktume, bet norime susijungti, padraugauti, bičiuliautis ir tiesiog išvykti pas kitus, jie pas mus pasikviesti. Žodžiu, toks bendradarbiavimas, kad neužsisėdėtume namuose. Kėdainių bočių bendryje dar nauja organizacija, tad jiems tenka ieškoti pagalbos įmonėse, organizacijose, savivaldybėje. Bet pasak Vytauto Bičkos, jie optimistai ir tikisi, kad bus išgirsti. Prašom kai kurie jau padeda, kai kurie dar žada po naujų metų, kadangi šiandien sunkus metai labai ypatinga žemdirbiai. Nu, tikiuosi, kad bus viskas gerai. Jaunimo krikščioniška organizacija Tiltai pakvietė 5-10 klasių moksleivius į konferenciją Tiesa, padarysius laisvus, skirta palaimintojo Teofiliaus Matulionio metams paminėti. Kėdainių jaunimo centras Tiltai vykdo projektą jaunimo veiklos, ieškodamas gyvenimo, bendrauk atrask. Ir mes vykdom konferenciją skirtą palaimintojo Teofiliaus Matulionio metams, tiesa padarysiu jūs laisvus. Kalbėsim apie Teofilių Matulionį, jo puoselėjimas vertybės ir dorybės. Dalyvaus svečiai iš Jonavos, Jurbarko, Kauno rajono,
Mūsų mokiniai ruošia prisistatymus, dorybių tema, Matulionio gyvenimo tema, yra lektoriai pakviesti, kurie atsakys vaikams jų iškeltus klausimus. Šiemet palaimintojo Teofiliaus Matulionio metai, tai yra Lietuvai didžiulis įvykis, tai tik tai antras šventasis, kuris paskelbiamas ir visas pasaulis apie jį kalba, visuotinė bažnyčia mini ir manau, kad niekada nebus per daug sužinoti ir melstis ir prašyti jo užtarimo, nes jis yra mūsų globėjas. Ir dabar karšta žinia. Jaunimo organizacija Tiltai, kas tai per organizacija, ką veikia? Oi, mes jau gyvojam, šiemet bus 20 metų, kai padarėm pirmą renginį. Tai yra krikščioniškas vertybės puoselėjanti organizacija, dirbanti su jaunimo organizacija. Mes organizuojam išvykas, seminarus, konferencijas, stovyklas, na ir krikščioniškom vertybėm remiamės. Amžini dalykai visada įdomu ir vaikai va, tikrai klausiau ir jie sako, mes laukiam, nes bus įdomu. Ruošiasi ir tikrai, tikrai įdomu, nes jeigu bus 100 žmonių, užsiregistravę 100 žmonių, reiškia įdomu. Kalbinti moksleiviai pasakojo, kad svarbiausia išdrįsti, nemeluoti sau ir kitiems. Visi galime padėti laisvę, kalbėdami apie tai, tiesiog galbūt kai kurie krikščionys yra nesaugus, nes kaip žinote, gyvenam tokiame amžiuje, kada yra patyčios ir iš paauglių dažniausiai yra žeminami, bet mes savo grupelėje jaučiamės saugi ir esame tikrai laimingi būdami kartu. Šiandien kalbėsite apie palaimintai. Ar teko susipažinti su jo gyvenimo istorija? Taip, mes buvome Kaišiadoryse ir matėme sarkofagą, taip pat buvome jaunimo dienose Lietuvos, kur taip pat vyko beatifikacija Teofiliaus Matulionio. Tai buvo labai įdomu. Ar galima ką nors pasimokyti iš jo gyvenimo? Žinoma, kaip žinome, jis buvo kankinys ir manau, tikrai galima pasimokyti taip pat ištvermės, dorumo, iš jo gyvenimo. 2017 paskelbti arkivyskopo Teofiliaus Matulionio metais. Jo beatifikacija yra pirmoji surengta Lietuvoje. Tai išskirtinė asmenybė, tikėjęs, kad kiekviename žmoguje yra gėrio. Teofilio Matulionio kelias išties buvo nelengvas, pažymėtas kalėjimais, kankinimais, sekimu. Vienas iš, galima sakyti, nepriklausomybės šių laikų palaimintųjų, kuris buvo paskelbtas Lietuvoje. Tai iki tol buvo tik tai paskelbtas Jurgis Matulaitis, bet tai buvo tas paskelbimas, žinote, turbūt kiekvienas jau buvo paskelbimas pačioje Romoje, Vatikane. O dabar Lietuvoje turėjome mes šventę, didžiulę šventę, kurioje Teofilis Matulionis buvo paskelbtas Vilniuje palaimintojui. Kodėl vaikam reikia apie tai žinoti? Matote, iš tikrųjų, jeigu taip pradėtumėm žiūrėti tą Teofiliaus Matulionio patį gyvenimą, netgi ir jo tas, galima sakyti, pati pradžia buvo ir autoritetas Jonas Bosko, kuris žinome kiekvienas, kur pradėjo visų pirmiausia nuo bendrystės su vaikais, saleziečių įkūrės, jis yra įkūrėjęs saleziečių vienuolyje. Ir kartu misija buvo taip pat Teofiliaus Matulionio kartu bendravimas su tais vaikais, vedimas tikėjimo keliu ir panašiai. Aišku, informacijos labai daug tokios apie bendrystę su vaikais ir panašiai galbūt ir nėra. Galbūt daugiau jisai toks pavaizduotas šiandieną kaip arkivyskupas daugiau, iš tikrųjų išskirtinis dėmesys. Pralaimėjimu Europos taurėje kovas pradėjo Kėdainių Nevėžis, kuris išvykoje vos 5 taškais nusileido Lisabonos Benefica komandai. Kaip dviejų pasvertinimas, liktai sužaidėm gerai, manau, pagal savo galimybės, bet rezultatas neigiamas ir vertinimas nėra geras, manau. Manau, pas mus silpna grandis ir negaliu neslėpti, nes 5 numeris, kuris, manau, kol kas netitinka tikrai šito lygio, kurio mes esame. O šiaip kiti, manau, sužaidė visi pagal savo galimybės, galgi kažkas netgi geriau negu savo galimybės, parodė save ir žaidimas visas varžybas buvo lygus. Aš tau, jeigu rezultatas keitėsi 31 kartą, tai buvo pilgas, bet aišku, tam lygi žaisti mums reikalingas ilgesnis solelis, bent jau. Žaidėjų ne skaičius, o kokybė priklauso. Žaidėjų gali ir 20 jų turėti, jeigu jie netitinka to lygio. Tai čia, aišku, čia yra nekam priekaištai, nes yra finansinės mūsų galimybės ir ką mes pasiėmėm. Iš dangaus pasiėmėm pagal kainą žaidėjų, kas yra, tas yra. Jeigu yra tokios galimybės, vadinas, tokios yra. Manau, kad kiekvienas skiruose varžybose gali
tapti lyderiu, turi galimybės, nes kaip grindžiam žaidimą, kaip komandinį žaidimą. Ir vieną dieną žiūrim, kaip priešininkas dengiasi ir kiekvieną dieną kažkas tai gali būti lyderis. Ten aiškaus lyderio dabar pas mus nėra, kaip ir yra kokie 4-5 žaidėjai, kurie gali imtis ant savęs. Ir Rusijos, ir Danijos komandos tikrai stiprios, turinčios puikių žaidėjų. Komandos yra, vien tai, kad Danija yra čempionė savo šalies, tai daug kas sako. Rusijos lygį mes žiūrim, ten silpnų komandų žinom, ten silpnų komandų VTB lygoje nėra. Rusų yra, kiekviena komanda turi po 6 legionierius ir gero lygio. Ir manau, kad lygis tikrai geras. Pirmas buvo tikslas išeiti į pogrupį, kur mes jau patekome į pogrupį. Ir aišku, žaidėm ne kaip mūsų lygių, manau, nesuprastom komandom. Ir Bulgarų trečią vietą, ir Kipro pirmą, antrą vietą. Supertaurės laimėtojai. Vis tiek komandos, kaip mūsų, mums sunku statyti su jais į vieną lygį save šį dieną. Ir pagal biudžetą, ir pagal komandų sudėtis, bet mes kovojam, kaunamės kiek galim. Rezultatas jau kažkoks tai yra. Labai mažai lieka laiko treniruotėms, pasiruošimui varžyboms. Jeigu imti taurę, tai kelionėje per 3 dienas skiriame kokią 42 valandas, maždaug per 3 paras. Per 3 paras buvo viena treniruotė ir vienas varžybos. Šiandien vėl viena treniruotė, rytoj varžybos ir taip toliau. Ir visas mėnesis tokiu ritmu maždaug. Tai natūralu yra, nes sakau, jeigu atstovauju tokiam turnyre, turi tų produktyvių žaidėjų ilgesnės solelis būt, bet ką mes turim, tą turim. Kiek atsilieps, matysim. Mes dabar neturim laiko treniruotis ir spausti, mes dabar turim laiko tik nagrinėti priešininkus ir žaisti. Nes mes buvo grafikas iš visų statytas, kad per 30 dienų 16 varžybų, bet kelias nukėlė. Ačiū Lietuvos krepšinio lygai, bet mes nesiskundžiam, žinom, kad toks grafikas yra ir žiūrėsim kaip. Kėdainių Nevėžio komandos gretas papildė naujas žaidėjas 29 metų puolėjas iš Latvijos Richards Kuksiks. Nu, mums trūksta kaip ir startinio penketo žaidėjo, nes pas mus susitraumavo startinio penketo žaidėjas. Šitą žaidėją žinau, kad gali sužaisti per kelias, per 2 pozicijas. Manau, mūsų komandai padės. Praėjusį sezoną Latvija žaidė Prancūzijos antrojoje lygoje, kur vilkėjo Nanto Hermene komandos marškinėlius. Puolėjas vidutiniškai rungtyniaudavo po 24 minutes, pelnydavo po 10 taškų, atkovodavo 3 kamuolius. 1,98 cm ūgio lengvasis krašto puolėjas jau pirmosiose rungtynėse Nevėžio susitikime su Utenos Juventus komanda sumetė 14 taškų ir padėjo iškovoti pergalę. Antradienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Įvertinti muzikai gabus vaikai. Paskatinimui skirta ir finansinė parama. Dotnuvos seniūnijoje įkurtas naujas verslas. Šietos gatvėje nauja vaikų žaidimo aikštelė. Kraštietė Seimo narys Darius Kaminskas prabilo apie būdus didinti medikų atlyginimus. Kultūros centruose nauji vadovai. Kėdainiečiai sukilo neapsikentę Kėdainių būtų savivalės. Išaugusi prekyba internetu. Kraštiečiai aukojo maisto bankui, Kėdainių autoservise naujos paslaugos, ar rajono meras proteguoja savo verslą. Sporto naujienose pirmoji Nevėžio krepšininkų pergalė Lietuvos krepšinio lygos čempionate. Interviu su ekipos naujoku bei nemokama sporto treniruotė kraštiečiams, kuri ketina tapti tradiciją. Gyvenimui margam atviras pokalbis su kėdainiečiu Vaclovu Volkumi išleidusiu antrąją autorinę prozos knygą. Antradieninėme rinkos aikštės numeryje aibė įvairiausių skelbimų, darbo pasiūlymai ir informacija apie artėjančius renginius mieste bei rajone. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Jei sugedo dviratis ar nusprendėme įsigyti naują, jau ne vieną dešimtį metų sukame į Jono Biliūno gatvę Ruslano Linievo įmonę Geri dviračiai, kur dviratę transporto priemonę išsirinks kiekvienas ir mažas ir jaunas už jam tinkamą kainą. O nuo šiol čia taisomi ir automobiliai. Senais laikais susiminėdavau ir automobiliais ir kai stačiau šitą garažą, tai pagalvojau, gal ateis tokia juoda diena, kad dviračiai sustos ir man pradės tekti vėl automobiliais užsiminėti. Tai ta diena taip ir praktiškai ir gavosi.
Tai aš nusprendžiau atgaivinti savo seną verslą. Šitam pastate, Biliūno gatvėje 28, pastatėm, reiškiasi, agregatus, tvarkyti automobilius, atliekam diagnostiką, naują įrangą, mechanika yra geri, važiuoklį remontuojam, sankabas, greičių dėžės, aplink visą variklį, nedarom kapitalinių remontų varikliui, o šiaip daugiau aplinkui viską. Kvalifikuoti meistrai, dirbantys su naujausia technika, ne tik su remontuos automobilį, bet ir pasiūlys jums kitą įmonės. Vairuotojai atvažiavę gali atsisėsti, yra priimamasis, kur gali kavos atsigerti, robalį suvalgyti, jeigu tai trumpai užima, jeigu ilgesniam laikui, yra pakeitinis automobilis, kurį duodam pakeitinį automobilį, turim netgi tris juos, nuo didesnį ir mažesnį, ekonomiškus, ir jisai gali važiuoti, už kurios pinigai neįmami, tik įmamas tiek, kiek kūro, iki 2 dienų. Ką jeigu laukiam detalių, virš 2 dienų, tada ten simboliškai 3 eurai vieną parą kainuoja. Tai žmogus neliks be automobilio? Ne, žmogus tikrai neliks be automobilio ir manau, kad tikrai čia sąlygos yra labai geros, tai paskaičiavę, kad tikrai jam apsimoka tai daryti. Gamtos mylėtojas bei puoselėtojas Ruslanas Linevas kviečia kraštiečius su draugų kompanija praleisti laisvalaikį tikroje rusiškoje pirtyje, išsikepti kepsnį blynų žeminukėje ar pasigrožėti tvenkinyje akvariume gyvenančiomis žuvimis. Eršketais, karpiais, šamais. O tvenkinys išskirtinis, jis neužšala, net žiemą. Sudyba, kurią tokia padariau kažkada tai dėl savęs ir dar draugų, o dabar pagalvojau, kad galima būtų ir išnumuoti. Tai yra pirtelė, požeminė tokia, kur galima būtų šašlykai įsikepti, pasižiūrėti kažką tai tokio įdomaus. Nu, kažkas tokio, manau, kad neįlynio aš ten sukūręs. Kiek žmonių ten galėtų tilpti? Kokiam progom? Tai galėtų būti progos gimtadieniai ten, ar kažkokie tai užsieniečiai, vat, kaip atvažiuoja, vat, mėgsta, vat, paprašo, leidžia, reiškiasi, tai kainuoja 100 eurų. Jeigu ten kokie 10 žmonių, tai po 10 eurų kiekvienam žmogui, manau, tikrai nedaug, kadangi pirtelė rusiška, su žadyto akmenim, šalta supelio vanduo, kas nori gali eiti į upelį, kas nori į šaltinę nusipilti, plius į tą kainą įveina mano pagautą šviežią lydeką, ištroškintą savo sultyse. Tai tikrai manau, kad gerai. Tai gali ir pasivaišinti, ir įsimaudyti, ir palisėti. Taip. Yra ir vaikam, yra batutas, kur gali pašokinėti, supynės. Reikia atvažiuoti ir pamatyti. O žiemą? O žiemą lygiai taip pat žiemą mes asmeniškai tai žvejai dar daugiau pasikaitinti toj pirtelėje pasidėti, žuvį pagavus ištroškinti, dar yra fainiau. Pirtelėje ar gretai rengtoje salėje galima atsigauti po darbų, pabūti su šeima, draugais ar tvenkinio viduryje įrengtame namelyje, klausantis kaskadomis krentančio vandens šniokštimo, išgerti puodelį žolelių arbatos. Kiekvienas skuba ją pamatyti, kiekvienas nori ją išbandyti. Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių. Susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui. O papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandei? Spalio 24 dieną 18 val. Kėdainių arenoje susitinka Nevėžis ir Saratovo Aftodor. Ateikite, išsirkite už savo komandą. Spalio 25 Kėdainių kultūros centre turėjęs vykti kultinis mono spektaklis Tėtis 2 neįvyks. Atsiprašome už nesklandumus. Pinigus už nupirktus bilietus galite atsiimti Kėdainių kultūros centro kasoje pirmadienis ketvirtadieniais nuo 12 iki 18 valandos, penktadieniais nuo 12 iki 17 valandos, 2 valandas prieš kiekvieną mokamą renginį. Rimtai ir nerimtai apie švedų bei lietuvių kalbas ir skandinavistikos studijas Vilniaus universitete. Tokiu pavadinimu renginys vyks spalio 25 dieną 16 val. Kėdainių rajono savivaldybės Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje. Atvyksta Vilniaus universiteto skandinavistikos centro įkūrėja, docentė, daktarė Erika Sausverdė, švedų kalbos lektorius Jim Degrenius, taip pat keli Vilniaus universiteto studentai. Tiems, kas domisi kalbomis, tikrai bus įdomu. Spalio 27 dieną Seimo kontrolierius Raimondas Šukys lankysis Kėdainių rajono savivaldybėje. Iš anksto užsiregistravusių gyventojų priėmimas vyks spalio 27 dieną penktadienį nuo 13 iki 16 val. Kėdainių rajono savivaldybės administracijos patalpose.
Gyventojai registruojami nemokamų Seimo kontrolierių įstaigos telefonu 8 800 22 100. Seimo kontrolierių veiklos tikslas – ginti žmogaus teisės į gerą viešąjį administravimą, užtikrinti žmogaus teisės ir laisvės, prižiūrėti, ar valdžios įstaigos vykdo pareigą tinkamai tarnauti žmonėms. Didžiulio susidomėjimo sulaukęs jaunųjų talentų konkursas Galim 2017 sugrįžta. Konkurso tikslas yra skatinti saviraišką, kūrybinius eksperimentus, atvirumą ir ieškoti būdų, kaip turiningai leisti laisvalaikį. Jei esi nebijingas muzikai, šokiui, nebijai scenos ir moki sužavėti publiką, dalyvau konkurso pirmajame etape, kuris vyks spalio 27 dieną 16 valandą Kėdainių kultūros centre. Kviečiame aktyviai dalyvauti Kėdainių miesto jaunuosius talentus. Registracija vyksta iki spalio 23 dienos elektroniniu paštu rezisieriai.kedainiai@gmail.com. Lapkričio 4 dieną 17 valandą Kėdainių kultūros centre profesionalaus komedijos teatro Domino pats geriausias šou be taisyklių. Lapkričio 8 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre Ovidijaus Vyšniausko koncertas Išdalinau. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Teatralizuotas humoristinis šou Linksmybių mugė. Kėdainių kultūros centre lapkričio 15 dieną 18 valandą. Maloniai kviečiame apsilankyti ir praskaidrinti nuotaiką. Švento Jurgio parapijos skelbimai. Lapkričio 1 dieną, trečiadienį, visų šventųjų dieną, šventosios mišios 9, 10 ir 12 valandomis. 13 valandą gedulinga procesija užmirusius iš Švento Jurgio bažnyčios į Kauno gatvės kapus. 13 valandų 30 minučių šventos mišios užmirusius Kauno gatvės kapuose prie tremtinių paminklo ir poezijos valandėlį vėjų pagairiai uždekim žvakelę. Lapkričio 2 dieną, ketvirtadienį, vėlinių dieną, šventosios mišios 9, 10 ir 12 valandomis.